Laidą iš dalies finansuoja Spaudos radio ir televizijos rėmimo fondas. Mes visi esam už atvirą mokslo pasaulį. Todėl mokslo naujienoms atverkime langus, kad sužinotume, kodėl mes gyvenam ilgiau ir prasmingiau, valgom sveikiau, mastom pozityviau, mėgam ramiau ir mūsų širdys plaka ritmingiau. Radio stoties Pūkas programoje laida Mokslo langai. Labadiena visiems radio klausytojams. Lietuvoje vis labiau populiarėja terapijos būdas, kai skaitant knygas yra keliami savęs pažinimo klausimai ir ieškoma atsakymų. Ir šitas terapijos būdas yra vadinamas biblioterapija. Biblioterapija apima pedagogikos, bibliotekininkystės, psichologijos ir medicinos mokslų sritis. Šiandien laidoje mes ir pakalbėsim apie knygų skaitymo gydomąją galią. Tad nieko nelaukus pristatau mūsų laidos svečią, Klaipėdos universiteto docentę, gydytoją psichiatrę Jūratę Sučylaitę. Labą dieną. Labą dieną. Kadangi esat Lietuvos biblioterapijos asociacijos prezidentė, tai aš manau, mes šiandien giliai ir išsamei pakalbėsim apie biblioterapijos naudą žmogui. Norėčiau, kad paaiškintumėt plačiau visiems radio klausytojams, kas tai yra biblioterapija. Biblioterapija tai tiesiog yra terapijos rūšis, tai yra metodas, kada mes panaudojame literatūros šaltinį, knygą, ar tiesiog naudojamės literatūros kūrybos procesu ir visą tai panaudojame žmogaus sveikatinimo tikslu. Arba galime tai panaudoti netgi ir gydymo tikslu. Kokiomis lygomis sergantiems žmonėms taikoma biblioterapija? Aš iš tikrųjų taip nenorėčiau pasakyti, kad mes jau gydome ligas. Iš tikrųjų tai mes stipriname žmogaus sveikatą, nes žmoguje visą laiką yra kažkas veiko. Netgi ir tada, kada žmogus visiškai ligonis, jame yra ta sveikoji dalis. Ir mes, aišku, stengiamės sustiprinti tą sveikąją galią. Tai tuo pačiu žmogus tampa atsparesnis ir tai veikia gerai. Bet iš tikrųjų yra specifika. Ir jeigu tai kalbam apie terapiją jau, tai ir tą grupelę turėtų susirinkti žmonės, kurios vienyje kažkokios tai panašios problemos. Na, pavyzdžiui, onkologiniai ligoniai, tai yra turbūt viena problema, o jeigu tai yra tiesiog depresuojančios sielvartai, išgyvenančios moterys po vyro netekties, tai yra vėl truputį kita tema. Ir be to, kiekviena liga skirtingai mus pažeidžia. Ir mūsų psichologiniai poreikiai truputį kitokie, ir psichologinės problemos truputį kitokios. Mes negydom ligos, mes stiprinam žmogų. Tai kaip supratau, po vieną jinai nevyksta. Jinai vyksta grupelėmis, paminėjot. Tai gali būti ir su vienu žmogumi galima dirbti. Dažniausiai dirbama grupelėmis žmonių. Bet aš nežinau, Lietuvoje ar kas nors tai taiko šitą metodą, kada tai pavyzdžiui yra porų konsultavimas. Šeimos? Taip, šeimos santykiai. Yra vyras, yra žmona, yra jų kažkokios tai problemos, kurios vienai par kitaip veikia jų ir galbūt ir charakterius, ir sveikatą, ir reiškia, reikia padėti spręsti. Ir jeigu psichologas, psichoterapeutas pasirenka kažkokią tai knygą, eilėraštį, tam, kad palengvėtų jų dialogas. Ir turim poros biblioterapiją. O pasirinkant knygą, kaip jūs paminėjot, pasirinkant eilėraštį, ar būtinai reikia žinoti žmogaus gyvenimo situaciją ir dėl ko jis čia atėjo? Aišku, yra gerai, jeigu žinai. Tada tau daug lengviau parinkti tą literatūros kūrinį. Ir kaip aš sakau, yra pats geriausias dalykas, jeigu žmogus tiesiog net neišklausęs iki galo beveik to teksto, šaukia, bet tai specialiai man parašyta, man, duokite man šitą tekstą, duokit kopiją pasidarysiu. Tai yra labai gerai, kad taip yra. Bet realiame gyvenime, ypatingai, jeigu mes dirbame su tokiamis edukacinėmis grupėmis, tai dažniausiai būna, kad tu nežinai, kas tie žmonės, kurie ateis. Ir tada ieškai pačių bendriausių tam. Tai pačios bendriausios temos ir tinka tokiai edukaciniai grupiai, kur yra susirinkę įvairių žmonės. Taip? Taip. Ir tada jau tau po truputį tam paaiško, kokie žmonės yra toje grupėje. Nes jie atsiskleidžia. Taip. Ar biblioterapiją galima taikyti visiems žmonėms, ar tik tiems, kurie mėgsta skaityti knygas? Oi, dėl to tai gali būti ir neskaitantys žmonės.
Tai jiems yra skaitoma. Su jais mes mėginame skaityti. Galime skaityti grupėje, galime skaityti po kelis sakinius įvairiai. Galiu pagaliau ir aš perskaityti, ar jie gali turėti tekstus. Ir labai svarbu, kas vyksta tos grupės proceso metu. Kas ką pasako. Jeigu kalbės apie eilėraštį, ta pati eilutė gali būti skirtingai suvokiama ir skirtingus prisiminimus žadinti. Už tai kartais, jeigu pasiimu tuos pačius kelis eilėraščius ir einu į skirtingas žmonių grupės, ir tie procesai labai nepanašus. Ir tos įžvalgos yra labai skirtingos. Nors negaliu pasakyti, kad vienu atveju buvo blogai, kitu gerai. Abiem atvejais buvo gerai, bet įžvalgos labai skirtingos, kaip ir patirtį žmonių. Kokią knygą pasirinkti skaitymui? Grožinę ar mokslinę, detektyvą ar meilės romaną? Kad tas skaitymas jau taptų terapija. Įdomus klausimas. Iš tikrųjų ir tos pačios biblioterapijos supratimų yra kelių. Vienas supratimas tai būtų, galima sakyti, tai ir knygos pagal receptą, tai tiesiog skaitomoji biblioterapija. Kada iš tikrųjų mes labai tos didžiausios gydančios galios ieškame pačioje knygoje. Tai šiuo atveju gali būti netgi sudaromi psichologinės tokios savipagalbos knygų sąrašai. Čia gali būti ir populiarioji psichologija. Ir yra kita biblioterapijos rytis, interaktyvioji biblioterapija, kada dar sinonimas galėtų būti poezijos terapija, jau šiuo atveju mes kalbame tik apie grožinę literatūrą. Ir dar vienas dalykas, nagi terapija nėra malonumas, kuriam žmogui gydymas jos buvo malonus. Keista, iš tikrųjų, man atrodo, jau pats žodis terapija jisai nuteikia labai raminančiai, labai gerai. Kodėl nėra malonumas, sakykit? Gerai, aš gyvenu, sakykime, ir galbūt aš kai ko nepadarau dėl to, kad mane stabdo mano ankstyvos vaikystės traumos. Ir galbūt, jeigu aš truputį kitaip žiūrėčiau kai kuriuos dalykus, kitaip jaučiau save pačią, gal ir kažkas mano gyvenime keistas. Bet kas mane blokuoja, kas mane stabdo? Taigi, kai pradeda atverti tuos skaudžiuosius žmogaus išgyvenimus, na, iš vienos pusės tai katarsis, tai įtampos mažėjimas, tai yra malonu. Bet kai žmogui ima aiškėti, kad jis galbūt 10-12 metų statė kažkokias gynybinės sienas ir dabar paaiškėjo, bet tai jisai darė be reikalo. Be reikalo jis užsisklendė nuo žmonių. Be reikalo jis nebendravo su savo vaikais, tėvais. Ir tai pradeda suprasti, skaudu. Ir netgi mokslininkai tą tvirtina, kad tai yra stresas. Kol ta nauja patirtis, va, kurią atradai toj terapijai, ir tavo senasis supratimas, kol visą tai susivienis į vieną kažkokį žinojimą, žmogus išgyvena stresą. O jau toliau, kai jisai tai išgyvena, kai jau atranda tą tikrai naująjį požiūrį, tada jau ateina ir palengvėjimas. Ir vis tik, kai skaitai mokslinius straipsnius apie biblioterapiją, poezijos terapiją, iš tikrųjų yra prieštaringi. Ir čia vienu metu Penebeikerio yra ta studija atsiverimas, išvertus lietuvių kalbą, kur kalbama apie ekspresyvų įrašymą, kad 20 minučių apie traumuojančią patirtį žmogus rašo ir kad tai labai paveikia teigiamą ir jo imuninę sistemą ir panašiai. Kiekybinių tyrimų grįsta studija, tai apimta daug žmonių. Tačiau atsirado visokios metaanalizės, atsirado kitų mokslininkų darbai, kurie tiesiog jau diskutuoja, kad nebūtinai taip yra. Tiesiog kaltina, kad tyrėjas pasirinko vietom studentus, o ne ligonius, ir gal kai kam streso sukėlė vien dėl to, kad reikia atlikti užduotį, ir kažkas pradėjo truputį kritiškai žiūrėti tą metodiką ir rezultatus, ir atsiranda abejonių. Tačiau neatsiranda abejonių vis tik tai vienu klausimu, kad ten, kur, kai mes dirbame su traumuotais žmonėmis, ir kai mes tos traumos išgyvenimus atveriame ir atrandame kitą supratimą, šituo dalyku šiandien nebejoja nei vienas mokslininkas turbūt. Tai veikia. Tai veikia. Būtent buvo pasakyta, daugiausiai teigiamo poveikio yra žmonėms, kurie yra patyrę traumą. Pats savo žmogus gali padėti skaitydamas knygas, ar būtinai reikalingas, kad šalia jo būtų psichoterapeutas? Tai gali būti įvairiai, skaitimo metu. Mes iš tikrųjų augam ir iš tikrųjų kyla ir mum patiem įvairūs ir prisiminimai ir įžvalgos, bet mes gal ties jomis ir nesikoncentruojam, mes tiesiog skaitom ir paskui po kurio laiko jaučiamas, na, aš dabar geriau jaučiuos, tvirčiau stovim šito žemės. Tai iš tikrųjų tokie dalykai vyksta, bet kuo turbūt sunkesnė trauma ir gal žmogaus paties atsparumas mažesnis. Gali būti kartais taip, kad žmogus negali be to terapeuto, nes jam sukyla tiek daug sunkių išgyvenimų ir jis jų nebesvaldo
Ir kartais nuo to būna blogai. Teko skaityti, čia galbūt jau teorinis būtų dalykas, kaip viena Džono Fokso, kuris beje rudenį atvažiuos į Lietuvą, kaip jo viena klientė, vadinkim, jie dirbo 2 metus. Po 2 metų toji klientė pasakė, sako, aš dabar supratau, kad visa mano negalia, visa mano depresija, viskas, tai iš tikrųjų buvo mano skaudus išgyvenimai po staigios tėvo mirties. Bet sako, aš palaidau savo tėvą, kaip ir visi, lyg ir grįžau į normalų gyvenimą, man atrodo, kad tie išgyvenimai manęs labai jau taip neveikia ir nežlugdo. Bet būtent rašymo metu aš pradėjau suprast, kad būtent šitie išgyvenimai mane valdo. Bet tie išgyvenimai buvo tokie sunkus, aš tiesiog jų pati nesuvaldydavau. Ir jai vat reikėjo to darbo su tuo terapeutu, kad atrastų žodžiu savo išgyvenimus. Kada kai jinai viską išsisakė, tai dėja trūko apie 1 metų, tas kaip ciklas, jinai pasijautė lengvai. Paminėjot 1 metų. Kiek biblioterapija gali tęsti žmogaus gyvenime? Kol jį bus aktuali. Jeigu tai yra kažkokie galbūt trauminiai išgyvenimai, gal dar kažkas. Iš tikrųjų, per 1 metų įvyksta nemažai asmenybės pokyčių. Ir gal jam terapija tampa nebeaktualu. Gal jis tik kartais pasilgs panašios atmosferos ir norės kokioje edukaciniai grupai pasirodyti kur nors kartai pusmetį ar metus. Bet galbūt jos skaudžiausi klausimai gyvenimo jau bus išspręsti. Jeigu aš remsiuos savo praktiką, tai mes paprastai 3 kartas jau kada pajuntam, kad mes tikrai esame grupė ir kad tikrai yra saugu šitoj grupiai, kad yra gera dalintis, toks kaip lūšis įvyksta. Na ir tada jau kiekvienas kartas atrodo turintis vis daugiau galės. Nes iš tikrųjų per tokius ir 5-6 kartus gali sumažinti ten žmogaus kažkokį ir depresavimą ir kažkiek tai padidinti ir tą pasitikėjimą savimi, bet viskas vėlgi priklauso nuo to, kada prasidėjo problema. Jeigu tai yra reakcija į kažką, kas įvyko neseniai, tai čia lengviau susidorosim, bet jeigu tai eina kažkur iš vaikystės, iš ankstyvų jų patirčių. Tai tada, aišku, reikia daugiau laiko. Turbūt prireikia laiko, kol žmogus dar pradeda pasitikėti terapeutu. Be abejo, tai yra ganėtinai svarbu. Įdomu, tarp kitko pas mūsų universitetą čia prieš keletą turbūt jau metų buvo susitikimas su mokslininku, kuris tyrinėjo tą tokį psichoterapijos veikimą ir tada jam buvo klausimas, o kuri psichoterapijos forma būtų geriausia? Ar psichoanalizė, ar egzistencinė būtų psichoterapija, ar kažkuri kita psichoterapija? Ir įdomus buvo šito mokslininko įžvalgos tokios, kad sako, o esminis dalykas tampa psichoterapeutas, jo asmeninės dar savybės. Kas tai yra per žmogus, nuo to irgi labai priklauso. Remiantis savo patirtimi, gal galit pasakyti, kiek veiksminga biblioterapija? Na, aš manyčiau, kad jinai turi veiksmingumo. Įvairiais atvejais reikia skirtingo laiko. Ir vis tik taip, kad aš sakyčiau, kad po tų 5-6 kartų viskas pasikeitė. Kad žmogus jau daugiau nebegrįžo nei į psichiatrijos ligoninę per savo gyvenimą. Viskas buvo įveikta, aš taip nesakau. Bet tegul neištisiniai 2 metai, tegul buvo ten epizodiškai susitikta vat, po tos 5-6 kartus, bet po 1 metų mes kartais turėjom labai neblogų rezultatų. Kai aš vienas syk, va taip, galvojau, šita moteris daugiau psichiatrijos ligoninė, dėl depresijos tikrai nebegrįž. Ir kai aš išgirdau, kad jinai vis dėlto atsigulė į tą ligoninę, tai man buvo labai labai netikėta. Aš galvojau, reikia nueiti ją aplankyti, ką tik atsigulusią. Ir aš atėjau, jinai man pasakė, sako, aš nesijaučiu blogai. Sako, ir aš atsimenu viską, apie ką mes kalbėjom. Sako, aš dabar galėsiu čia padėti tom palatos moterims. Bet sako, matot, mano vyras, kuris yra jūrininkas, kuris grįžo, nori, kad aš ištisai sėdėčiau šalia, kad jam reikia alkoholio. Šalia to ištisai geriančio vyro. Man per sunki ta situacija, sako, aš iš jos tiesiog pabėgau. Kad žmogui dar reikėjo pabėgti iš situacijos, dar nerodo to visiško stiprumo, bet jau rodo, kad tai nebuvo tokia depresija, kad aš su jie tiesiog susikalbėdavau, reikia negalėtų nei per ašaras, nei per nieką kitą. Aiškia, žmogus vis tik auga nuo tų visų terapijų. Laida Mokslo langai. Klausytojams primenu, kad šiandien laidoje apie biblioterapijos naudą kalbame su Klaipėdos universiteto docente Jūrate Sučylaite. Esat viena iš 3 Europoje poezijos terapeutų, kurie pirmieji Amerikoje gavo poezijos terapeuto sertifikatus. Jau kalbėjom apie poezijos terapiją. Taip supratau, kad poezijos terapija irgi yra priskiriama biblioterapijai. Tikrai taip. Tikrai taip. Jūs Lietuvoje išplėtojot poetikos terapijos metodą reabilitacijoje. Kur jis taikomas ir kaip tai daroma?
Na, vienas dalykas, kadangi mano specialybė dar yra psichiatro ir aš turėjau galimybės pakankamai daug bendrauti su psichikos ligoniais. Tai štai mano daug kartos patirties, tai dirbant su šizofrenija sergančiais, dirbant su depresija sergančiais. Iš tikrųjų, mes galėtumėm turėti ir onkologiniams ligoniams pagalbos būdą. Dabar viena, kaip tik tai mano studentė, magistrantė, rašo darbą iš biblioterapiją onkologiniams ligoniams. Čia, sakau, gali būti įvairios grupės, bet kiekviena grupė turi savo specifiką. Kaip ir, pavyzdžiui, onkologiniai ligoniai, kaip jie tuos traumuojančius išgyvenimus linkę slėpti, niekam neprisipažinti. Tiesiog racionaliai kabinti su gyvenimą, viskas bus gerai. Kartais nepaprastai žmonės imasi daug ir įvairios veiklos, nepaisant visų chemoterapijų ir viso kito. Bet tų giliųjų savo išgyvenimų net patys savo, neatskleisdami. Ir dėl to karts nuo karto, ypatingai po chemoterapijos, ištinka depresijos. Ir depresija labai dažnai lydi onkologinę ligą. O vienas iš tų dalykų, kad reiktų tuos skaudžiuosius išgyvenimus atvert. Ar jums netrodo, kad tie vat skaudėjai išgyvenimai, kurie sukaupti per gyvenimą, jų neatvėrimas ir sukelia tas onkologinės ligas? Kad tai gali būti viena iš priežasčių? Taip, tiek onkologinėms ligoms, turbūt tiek depresijai, tiek labai daugelį. Netgi cukrinis diabetas, vat tas antro tipo, ir tas su tuo būtų susijęs. Su išgyvenimais? Taip, su emociniais išgyvenimais. Lietuviai turbūt tokia tauta, kad jie emociškai yra uždari žmonės, ar ne? Manyčiau, kad tai mes turim to uždarumo. Ir kaip galim pakeisti, kad taptumėm atviri, kad rodytumėm savo emocijas? Nuo ko reikia pradėti žmogui? Dabar truputį nuklysiu visai į kitą sferą. Visbyje Baltijos rašytojų ir vertėjų centre. Su vienu vokiečių rašytoju kalbėjome, sako, žiūrėk, švedai, tyli. Nu, paskui sako, kai pamatysim kokią dramą jų, tai sako, tiesiog visi prarasim žadą. Na, iš tikrųjų, kartais tie visi ir ištylėjimai, ir tas santūrumas, tai nėra blogai. Būkim tuo, kuo esam. Tik mes kartais esam labai labai nesaugus. Gal ir visos okupacijos padarė savo, aš nežinau. Ir šiaip aš matau daugelį kolektyvų tą tokią tendenciją. Trūksta dialogo, trūksta kalbėjimas. Ko gero netgi taip plačiau pasižiūrėjus, kad gal Lietuva galėtų dar geriau gyventi, jeigu būtų daugiau tų dialogų. Ir jeigu kalbėsime apie senus žmonės, ten vėl yra savas problemas. Tarp kitko man teko dirbti truputį poezijos terapijos metodais. Ir su jais yra įdomu, tokie 80 virš 80 metų. Ir kaip moteris kokia visa ašaromis apsipils. Sako, aš parašiau eilėraštis, aš tiek metų nieko nerašiau. Aš parašiau, aš dar sugebu. Iš tikrųjų, šitie žmonės jų ir orumas dažnai pažeidžiamas yra visuomenė. Kaip kažkada mano profesorius jokavo, kai mes buvom studentai, sako, kas yra senas žmogus? Tavo metai plus 20 metų. Ir profesorius tada juokėsi, sako, kai aš buvau jaunas, buvo labai daug senų žmonių, o dabar šeinu į gatvę nei vieno seno žmogaus. Tai vat mes kartais pernelyg greitai šitą pasakom senas žmogus, senolis. Nu, net laikraštis, skaitant kartais 60 metų senolę. Nu, atsiprašau, aš nesijaučiu senolę, man reikia buvo 60 metų šiemet. Tai vietom nereikėtų nuvertinti žmonių. Vėlgi, ką mokslas sakytų, kad būtent mes labai ilgai išsaugom kristalinį intelektą. Tai yra ta, kuris susijęta su mūsų patirtimi. Ir sakoma, reikia žmonės, kaip galima ilgiau skatinti naudoti tą intelektą, juo remtis. O ne tai, kad mes čia viską padarysim, o jūs čia pasitraukite, eikit, gyvenę jūs panašiai. O poezijos terapijos grupai, vat, tai senai žmonės. Ir skaitom kokį eilėraštį, ir kalbam, ir mėginam rašyti, ir visa tai yra gerai. Aišku, vėlgi specifika. Jeigu aš dirbu su senai žmonėmis, tai labai juos gerai veiksta poezija, kurią jie mėgo būdami, sakykime, 30 metų. Tas sukelia ypač daug tokių prisiminimų, labai nuskaidrina nuotaiką. Galbūt tik Lietuvoj yra pabrėžiama, kad vat 60 metų tu jau senas esi. Tas jaunystės kultas Lietuvoj dabar, galima sakyti, toks ambangos, aktualus. O iš tikrųjų, tai aš irgi visada mėgstu sakyti, senatvė tai nėra liga, nuo kurios tu išgysi. Jinai nepraeis pro tavo gyvenimą. Tu anksčiau ar vėliau įžengsi į tą etapą. Iš tikrųjų, taip. Na, atsakau, čia tokio brandumo trūksta. Atrodo, kad 20 metų daugiau negu aš tai senas. Laida Mokslo langai.
Klausytojams primenu, kad šiandien laidoje apie biblioterapijos naudą kalbame su Klaipėdos universiteto docente Jūrate Sučylaite. Jau apie rašymą kalbėjom. Užsiminėt, kad jis irgi turi gydomąją galią. Ką ir kaip reikėtų rašyti žmogui, kad jis pajaustų, kad po rašymo aš pasijaučiau geriau? Kaip aš sakyčiau, leisti savo sielai kalbėti. Nesistengti rašyti gražiai. Nesistengti niekam įtikti. O tiesiog būti savimi. Kas iš tikrųjų yra labai nelengva. O ypač, va, jeigu kalbam apie rašymą ir traumuojančias patirtis, kaip aš sakiau, kad jas yra sunku atverti. Tai įdomu kartais, kada susiduri net su žmonėmis, kuriuos gali vadinti ir literatais, kurie tikrai turi rašymo galią, bet prieartėjam prie kartais labai trauminės situacijos ir jam pradeda trūkti žodžių. Todėl, kad tai yra būdinga va tokiom sunkiom būsenom, kada trūksta žodžių išreikšti skaudiems išgyvenimams. Iš kitos pusės trūksta žinių, kurios galėtų ir paaiškinti va tokių jausmų buvimą, atsiradimą. Bet kaip tik taip poezijos terapijos proceso metu vyksta labai gražūs dalykai. Iš vienos pusės mes kažkokių žinių, kurios susijusios su jausmu, mes gauname skaityti. Iš kitos pusės mes girdime, man grupiai kiek dalyvauja. Tarkim, 7. Tai mes girdime kiekvieno iš tų 7 žmonių reakcijas, kaip jį paveikia tą eilutę. Tokiu būdu mes matom daug žmonių patirčių, beklausydami kitų išgyvenimų, mes vėlgi gaunam tam tikrų žinių apie mūsų jausmus. Viena iš sąlygų, be kurių negali vykti terapija, kad mes vienas kito nemokysim. Ir kaip aš jaučiu, taip ir yra. Mes privalom gerbti vienas kito jausmą. Na, pačios terapijos metu mes dar bandome gintis, suprasti savo jausmus. O kodėl aš, sakykime, taip jaučiuosi? O jums pačiai būna tokių staigmenų, kad visai nesitikėjot, kad žmogus pasakys taip arba pasielgs taip? Ar dažniausiai turit tokią vidinę intuiciją ir jau nujaučiat iš anksto? Aš tiesiog gyvenu vyksme, gaudau tuos žodžius, klausausi kvėpavimo, klausausi intonacijų, visą tai, kas vyksta proceso metu. Kas labiausiai paveikia, tai turbūt paveikia, jeigu išgirstu suicidinės mintis. Ir atrodo skaitai, eilėraštį tiesiog pavasaris, tie visi sauliai trukinėjantis ledai ir lūžinėjantis. Paskui man viena ligonė sako, o kodėl jūs elgėte su manimi taip, kaip elgėsi mano mama? Kodėl jūs norite, kad aš grįžčiau gyvenimą? Aš nebuvau kaip mama, aš tiesiog skaičiau eilėraštį gamtos tema. Beje, gamtos tema yra labai, labai geras dalykas, labai gydantis dalykas. Ir netgi mokslas irgi sako, kad būtent ten, kur yra tas paralelizmas tarp žmogaus vidinio išgyvenimų ir gamtos vaizdų, kad jis turi ypatingos galios. Ir vėlgi teko dirbti su viena, kuri augusi vaikų namuose. Ir būtent kaip tie vat gamtos vaizdai, tiesiog jie skatina irgi galvoti ir apie paukščių lizdus, ir kaip mama paukštę maitina savo paukščiukus, ir prakalbėdavo apie savo vaikystę, apie mamą kažkur Kaliningrade gyvenančią. Įdomu tai, kad jinai pradėjo mielai bendrauti, nors buvo visiškai užsisklendus ir su nieko beveik nekalbėjo. Mes, kai skaitom kokį eilėraštį, tai mes ieškom ir savo panašios patirties. Čia vėlgi buvo graži detalė, kad aš skaičiau mūsų Nijolės Kliukaitės Kepenienės, kažkurį ten eilėraštį irgi, kur tos žuvėdros eina gatve. Ir viena mano pacientė sako, bet sako, aš va, ėjau į bigą ir gatvį žalioj saloj, pievą, mačiau žuvėdros. Ir sako, aš pagalvojau, jeigu aš galiu matyti žuvėdras, tai gal aš dar visai neprarastas žmogus. Ir aš galiu matyti. Sakykime, kai žmogus depresuoja, tai yra didžiulis dalykas, jeigu jisai gali pamatyti. Ir kartais, vat, poezija ar kas gali kvėpti, pamatyti tai, kas yra tavo aplinkiniame gyvenime. Kai žmonės ateina, jie iš tikrųjų didžioji dauguma nieko nerašė, tokiose terapinėse grupėse, ir mėginam su jais rašyti, tai kartais pradam, kokioje vietoje tau būtų gera, kokios tavo vietoje spalvos, kur tu esi, ar tu miške, ar tu prie upės, ar tu namuose, ką tu ten girdi. Kada mes pradam kalbėti apie savo pojūčius, apie tuos užuostus toje vietoje kvapus, garsus, ir mūsų smegenys pradeda funkcionuoti taip, lyg mes iš tikrųjų tai išgyventumėm, lyg būtumėm toje vietoje. Tai jau yra svarbu. Paminėjot, kad būtent poezijoje gamtos tematika ypatingai stipriai veikia žmonės. Tai gal būtų labai gerai ir pasivaikščiojimai po gamtą. Išmokti stebėti kitokius lapus, kitokius medžius, dangui debesis. O, tai aš tarp kitko, vat, kai dalyvaudavau Jungtinės Amerikos valstijose poezijos terapijos konferencijose, tai ten būdavo gana daug tokių seminarų, kada mes tiesiog ar išeidom, išvažiuodavom, ar eidavom tiesiog pagal vandenyną ir gaudom kažkokias rašymo užduotis, arba ten vietoj skaitydom poeziją apie vandenyną, vandenį, žmogų, kuris prie jūros. Po to kažką rašydom, tai visas yra taip. Čia nebūtinai mums sėdėti prie stalų.
Mūsų gyvenime dabar labai daug internetinės erdvės ir yra didelė pasiūla elektroninių knygų. Ar elektroninių knygų skaitymą galima priskirti biblioterapijai? Aš pati irgi skaitau ganėtinai daug tos mokslinės literatūros, bet aš skaitau mokslinę. Neskaitau nei romanų, nei poezijos, to elektroninėje erdvėje, nes nenori. Man vis tik tai ten, kur yra grožinė literatūra, man reikia ir lapų šiukšdėsio, ir tiesiog reikia knygos. Bet aš kartais klausdavau savo studenčių, kurioms 20 metų, vis dėlto ką jos rinktųsi, jos sakė, ne, kokiai grožiniai literatūrai, tai ne kompiuterio ekranas. O mokslinė literatūrai man visiškai patinka skaityti ekrane, žymėti spalvomis kai kuriuos dalykus, bet tai yra visai kitas skaitimas. Tiesiog bėgi, griebi, ieškai tos informacijos, tas skaitimas toks daugiau fragmentiškas. Na jau, kai grožinė literatūra, tai pradėsim skaityti fragmentiškai, tai jau nebekalbėkit apie terapiją, nes vis dėlto reikia skaityti ir protų, ir širdimi, ir vaizduotę įsijungtų. Jeigu žmogus skaito vienas, tai skaityti jūs patartumėt tyliai, ar skaityti galima ir garsiai kažkiek tai laiko? Galima skaityti ir garsiai, ir kartais tai yra visai kitaip suvokiama. Ir gali tas kūrinys turėti daugiau galios, jeigu jis skaitai garsiai. Na, pavyzdžiui, man Kristijoną Donelaitį metus, aš noriu girdėti. Man jis įgyja kažkokį visai kitą poveikį, tie visi garsai. Na, žinoma, žiūrint, ką mes skaito. Nuo to daug kas priklausytų, jeigu tu skaitai savo ir skaitai kokį modernų autorių ar modernų poetą, kuris gal tau ir eilėraštį parašys kaip eglutę ar dar kažkaip išdėstęs tas eilutes, tai tu turi matyti. Kartais kokia nors poezija gali būti ir tik klausoma. Dabar plinta toks būti judėjimas pasaulyje, kad žmonės į biblioteką susirenka ir susirenka skaityti knygą balsu, kad kiekvienas šiek tiek interpretuotų. Štai kitko dariau keletą susitikimų su onkologiniais ligoniais, tai jie buvo sužavėti tuo, kai kiekvienas skaitė balsu. Kiekvienas galėjo savo balsą išgirsti. Tai irgi, man atrodo, žmogui priduoda pasitikėjimo savim. Be abejo, tai dar labiau patvirtina, kad tu esi girdimas ir tavimi tikima. Tai iš tikrųjų yra gerai. Langas į pasaulio mokslą. O dabar rubrikoje Langas į pasaulio mokslą su Klaipėdos universiteto docente Jūrate Sučylaite pakalbėsim apie biblioterapijos taikymą kitose pasaulio šalyse. Lietuvoje vyksta biblioterapijos seminarai, kuriuos remia Lietuvos mokslo taryba. Į seminarus skaityti pranešimus atvažiuoja mokslininkai iš kitų Europos šalių, kur biblioterapija yra tikrai populiari. Gal galit papasakoti apie jos taikymą kitose šalyse? Viskas yra ganėtinai panašu. Kažko ypatingo nėra. Turbūt tik vienas yra klausimas, kas yra tie biblioterapeutai. Ne visose šalyse jie yra rengiami. O kuri šalis rengia stipriausius biblioterapeutus? Nu, aš pirmiausiai sakyčiau Jungtinės Amerikos valstijos, toliau pasisukim į Jungtinę karalystę. Nors pas juos irgi buvo vienam universitetų, kuriuose tai labai vyko tokie ir geri seminarai ir panašiai, bet užtenka kažkokiai vienai lyderiai išeiti pensiją ir žiūrėk, tame universitete kažkas ima ir silpsta. Na, tai yra susiję ir su asmenybėmis. Ir jeigu šiandien kalbėti apie šitos srities lyderius Europoje, tai mes turėtume kalbėti apie Jungtinę karalystę, apie Vengriją, Suomiją ir Lietuvą. Ir Lietuvą? Ir Lietuvą. Tikrai smagu girdėti. Tarp kitko, bet vėlgi, jeigu įdomu, tai Jungtinės Amerikos valstijose prasidėjo interaktyvioji biblioterapija, nes kada jie jau atkreipė dėmesį, kad ne viskas vieno skaitimo priklauso, kad kartais reikia ir to grupės proceso. Ir čia vienas iš pradininkų šitos srities, tai būtų Artūras Lerneris, Jungtinės Amerikos valstijose. Čia lietuviškai skamba, ar ne? Artūras Lerneris. Taip, jo kilmė yra lietuviška. Arba Stevas Raicevičius, kuris buvo mano beje vadovas studijuojant, jo prosenelė buvo Jezudavičiūtė. Taip, dar kartą pasako, kad lietuvis ir poezija yra sąsajos ganėtinai stiprios. Teko skaityti, kad nuo 2013 metų Didžiosios Britanijos nacionalinės sveikatos apsaugos tarnyba pradėjo įgyvendinti biblioterapijos programą knyga pagal receptą. Medikai dabar ne tik šiaip rekomenduoja, o oficialiai išrašo knygų gydymo tikslais. Visų pirma, asmeniniam tobulėjimui skirtų leidinių, o paskui ir psichoterapinės prozos.
Jūsų nuomonė, kada Lietuvoje žmonės iš gydytojų gaus knygų skaitimo receptus? Tai nenaujas dalykas šitų knygų sąrašų sudarimas. Pavyzdžiui, medicinos biblioteka iš Širkaitė, kaip tik tai tokia dirbanti kognityvinės biblioterapijos srityje ir kadangi ruošia kaip tik tokių daugiau psichologinių knygų, sąvadus, kurios būtų skirtos pacientams. Ir į tą knygų sąrašą patektų, sakykime, Franklio žmogus ieško prasmės, arba geros nuotaikos vadovas. Šitos knygos, aš sakyčiau, gali daryti labai nebloką poveikį jaunimui, kurie kartais iš tikrųjų tame vertybių pasaulyje yra pasimetę ir jiems tiesiog reikia atrasti paprastus dalykus, kad aš negaliu ištisai lyginti su kitais žmonėmis. Ir jeigu kas nors turi kažkokią prabangesnę mašiną, ar kad kažkas tai turi porą magistro diplomų, dėl to man jaustis nepilna verčių ir net gūštis tikrai nederėtų. Bet jiems reikia tuos paprastus dalykus atrasti kartais. Aš dabar pat neseniai studenčių klausiu irgi, kokios knygos jiem darė didžiausią įspūdį ar ten atvėrė akis. Tai vat viena man iš tų merginų pasakė, kad jinai kaip terapinę knygą siūlytų Balio Sruogos Dievų mišką. Kitiems tai aišku sukels galbūt ir tam tikrą šypseną, bet jis sako, bet aš pamačiau, koks gali būti gyvenimas. Ir aš pamačiau, kad ir ten galima išlikti. Jeigu jau dabar prakalbam apie mėgstamas knygas, jūsų mėgstama knyga kokia? Dabar sunku, ką man pasakyti. Aš paskutiniu metu gal sunkiau sustoju ties vienu autoriumi. Viskas man buvo paprasta, kol aš mokiausi kur nors vidurinėje mokyklai, tada man buvo aišku, kad man Justinas Marcinkevičius, kad man labiausiai patinkantis. O dabar vieną dieną galbūt skaitysiu Mačernį, Henriką Radauską, gal atsisuksiu į Donaldą Kajoką, bet nei visiškai viską, ką jis yra parašęs. Ar kokio kauniečio kolegos Edmundo Janušaičio. Turbūt kalbėsiu labiau apie atskirus kūrinius. Šiaip anksčiau ir Vincas Mykolaitis Putinas darė man didžiulę įtaką. Tiek prozą, tiek poeziją. Jūs esat ne tik Klaipėdos universiteto docentė, Lietuvos biblioterapijos asociacijos prezidentė, gydytoja psichiatrė, jūs esat ir poetė. Todėl dabar labai norėčiau poezijos terapijos senso iš jūsų lūpų. Jei dienai podukrasi, nusižemink, pavirsk žemę, išmaitink savimi grūdą, kuris alpstančių sotins. Žiemos peiga ir sniegas, tai tik marškiniai, aš juos sunešioju, sudėvės ir tu, kiek meilę saulį išsapnavau po ledu, tiek iš žemės išmintį jaugau, ar laimingas su? Tu neklausk, tik užtemusiomis akimis šiltą spindulį pajaus. Nuo sėjos iki sėjos, su rugiais einu apie skriaudos ir išlikimo lauką, o mano užkalbėjimą gyventi vėjas saujomis sėja. Labai ačiū, labai gražu. Laida artėja į pabaigą ir noriu Jums labai padėkoti už nuoširdų pokalbį, už pasidalintą išmintį. Buvo tikrai labai įdomu. Ačiū Jums. Linkiu Jums daug netrastų pasaulių knygose, daug kelionių po knygas. O užbaigdama laidą noriu pasidalinti savo mintimis. Mano nuomonė, bet kokios knygos skaitymas jau yra malonumas. Juk skaitymas leidžia persikelti gyventi į kitą šalį, kitus namus, susidraugauti su pagrindiniais veikėjais ir tai jau yra savotiškas pabėgimas nuo to pasaulio, kuris mus supa. Skaitydami knygas mes ne tik keliaujam, atrandam daug naujo, bet svarbiausia, mes tobulinam save. Ačiū visiems, kurie šią valandą klausėtės laidos. Jos kartojimą galite išgirsti šiandien po 16 valandos žinių ir šeštadienį nuo 10 valandos. Laidą parengė ir vedė Audra Povilaitytė. Linkiu visiems kuo daugiau gero laiko ir draugystės su knyga. Mes visi esam už atvirą mokslo pasaulį, todėl mokslo naujienoms atverkime langus, kad sužinotume, kodėl mes gyvenam ilgiau ir prasmingiau, valgom sveikiau, mastom pozityviau, mėgam ramiau ir mūsų širdys plaka ritmingiau. Laida Mokslo langai. Laidai.